Alytaus sporto ir rekreacijos centras stambiu planu jūsų ekranuose. Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. BetSafe LKL rungtynės. Alytaus Dzūkija, Kauno Žalgiris. Dabar Perišas Petis, Mindaugas Sušinskas, Anatolijus Kaširovas ir Alanas Viginsas. Užsienietiškas penketukas išskyrus Sušinską. Taigi balandis bus tikras LKL kovų mėno, o čia Aksimis Tupanas. Kyla ir krepšio ir Žalgirio antrasis dėjimas. Alanas Viginsas, įdomi jo metimo technika, nors gali pataikyti šis puolėjas. Ir Alanas Viginsas, Gediminas Žalalis. Visiškai laisvas Nikas Tilijano, didžiulė prabanga Žalgirio gynybai. Taip. Kevinas Pangosas. Ir ketvirtuoju bandymu pataiko Kevinas Pangosas. Perišas Petis taranuoja baudos aikštelę, du taškai ir pražanga. Lygiai taip, kaip pradėjo antroje ketvirtojo kėlinio dalyje pavyko įgyti dviženklį pranašumą. Alanas Viginsas, legionierių šou tęsiasi per 2 minutės ir 10 sekundžių. Trečiame kėlinyje Akselis Tupanas įsirėžė į varžovą ir užsidirba nesportinę pražangą. Ir rungtynės baigėsi. Akseliui Tupanui ten yra Anatolijaus Kaširovo, jis su keturiomis pražangomis priverstas užleisti vietą ant parketo. Povilui Čiutinui, Beno Udrikas su Pauliumi Jankūnu žaidžia. Jis Dzūkai ir Paulius Petrilevičius, gal trečią ar ketvirtą kartą šiame ketvirtyje. Kamuolį lygiai taip pat nesėkmingai įmetinėja į baudos aikštelę Dzūkai. Ir štai kokia yra tokių nesąmonių kaina. Atkovojo 13 kamuolių puolime ir traiško pagal baudos aikštelės duomenis varžovus. 29-18. Klauskis įsprendė. Čia Tomas Počesas bando pelnyti pirmuosius taškus Lietuvos krepšinio lygoje, bet Gytis Masiulis sako viso gero mažutį ir taškai supratai. Ta Akselio Tupano diskvalifikacinė pražanga. 60-82 įvykiai Alytuje, tokiu rezultatu ir baigėsi mačą čia. Stebėjęs ir jums komentavęs Karolis Tiškevičius.